Sveiki, mėlyjei žmonės, kurie stebit mano kelionį į begalybę. Kodėl vadinu tai kelionį į begalybę, papasakosiu visai neužilgo. Dabar pakalbėkime apie tai, kaip man sekėsi pirmoji iššūkio savaitė. Gal čia trumpam dar sustosiu ir save pataisysiu. Nuo šiol tai vadinsiu ne iššūkiu, o procesu. Kodėl? Dėl dviejų priežasčių. Taigi pirma, iššūkis turi tik dvi galimas baigtis. Arba tu padarei, arba ne. Ir kadangi pirmosios savaitės iššūkio pilnai įgyvendinti nepavyko, turėjau rasti būdą, kaip išsivartyti, tai nusprendžiau pakeisti pavadinimą. Žinoma, juokauju. Man nesunku pripažinti pralaimėjimą. Man kur kas svarbiau atsakyti ne į klausimą, ar aš tai padariau, o rasti atsakymus į tokius klausimus, kaip tai padaryti protingai, efektyviai ir kaip tas žinias perduoti kitam žmogui, kad ir jis galėtų tai padaryti. Na ir antroji priežastis, kodėl teikiu prioritetą žodžiui procesas, yra dėl to, kad žodis procesas labiau atspindi mano misiją. Kodėl aš iš vis tai darau. Matot, visų šiuo procesu aš siekiu padaryti pokyčius savo gyvenime tokius, kad jie užsiliktų ilgam. Kad tai taptų tarsi mano identiteto dalis. Kad tai nebūtų tik iššūkio dalis, kuris atėjo ir praėjo. Kažkam tai gali pasirodyti tik žodžių žaismas. Bet man tai yra mano istorijos rašymas. Ir šis procesas padės man siekti kasdienybės, kuri būtų arti tobulybės. Todėl projektas ir vadinasi Būk begalybė. Galbūt šiek tiek išsiplečiau, bet manau, kad svarbu, kad žinotumėt, apie ką visą tai ir kodėl. Na, o dabar grįžtam prie tos pirmosios savaitės. Na, pirmąją savaitę galime pavadinti netgi nesėkmę, bet tik iš dalies. Nors ir iššūkio pilnai įgyvendinti nepavyko, tačiau iš jo išsinešu labai geras pamokas, kurios netgi natūraliai tapo kitos savaitės proceso dalimi. Taigi pirmasis mano tikslas praėjusią savaitę buvo susireguliuoti švarią mitybą. Nepirkti jokių miltų produktų, jokio cukraus, jokių produktų. Apskritai pirkti žalią, kuo mažiau apdorotą maistą ir jį gamintis namie. Na ir šią dalį, galiu teigti, pavyko įgyvendinti gerai. Kodėl tai gerai, o ne puikiai? Nes dalis tikslo buvo taip pat sumažinti angliavandenių kiekį iki minimumo. Žinoma, čia realybė susidūrė su planu ir to įgyvendinti nepavyko. Dėl paprastos priežasties, kad sportuoju kasdien, kartais 2 kartus per dieną, ir užtikrinti tą energijos kiekį man yra tiesiog būtina. Taip, iš mėsos ir žuvies taip pat galima gauti tą reikiamą energijos kiekį, bet valgyti reikia labai daug. Ką ir pajutau pirmosiomis dienomis, aš labai dažnai buvau alkanas. Tik išsikepu ir suvalgau didelį jautienos steiką, nepraėjus 2 valandoms aš vėl noriu valgyti. Bet ar kas nors turi tiek laiko dienoje, kad nuolat valgyti? Nu, aš tai tikrai ne. Todėl įtraukiau angliavandenius į savo mitybą. Pradėjau valgyti ryžius, na ir prisipažinsiu, savaitgalį pasilepinau babos augintomis bulvėmis. Nu kaip tu gali atsispirti pagundai atvažiavęs į kaimą, nesuvalgyti keptų bulvių, kurias pati baba augino. Neatsispyriau tai pagundai, bet nelabai galiu ir vadinti ją tikrą pagundą. Nes juk tikrosios pagundos tai yra kepyklėlėse, parduotuvėse ir jų per savaitę buvo labai daug. Tačiau joms pavyko atsispirti. Ir dienoms einant, jaučiau vis mažesnį poreikį kažkam atsispirti, nes aš jų tiesiog nebenorėjau. Kažkodėl pačią pirmą dieną labai norėjau šlamštmaisčio. Nežinau kodėl, bet buvo tas potraukis. Ta dieną atsispyriau ir kitas dienas atsispirti tapo tik lengviau. Įdomus dalykas tas šlamštmaistis ir jo labai lengva atsisakyti, kai suvoki vieną paprastą dalyką. Kaip aš sakau, gerai kol valgai. Kol valgai, tai ten visi tie ingredientai, kurie neturėtų būti maiste, užbūrė tas mūsų smegenis, susimaišo burnoje, atrodo, kaip skanu, kaip gera. Baigi valgyti ir tada tą chemijos bombą tavo organizmui reikia suvirškinti. Tada ir prasideda tie visi smagumai. Juk labai paprastai galima įvertinti, ar maistas geras ar ne. Visų pirma, aišku, reikia įvertinti jo ingredientus. Bet jeigu nežinom ingredientų ir mums jis patiektas, tai pastebėkit, kaip jį suvirškinot ir kas išėjo per kitą galą. Tada žinosit, gerai čia buvo ar negerai. Tai kai suvoki, kad iš tiesų tas maistas nėra tau gerai, tai mažiau ir valios pastangų reikia, kad jo atsisakytum.
Bet iš esmės vis tiek, švari mityba tai yra tiesiog valios reikalas. Tai yra mokėjimas pasakyti ne. Tiek savo, tiek ir kitiems. Na ir tiesą sakant, dažnu atveju pasakyti ne savo yra kur kas lengviau negu pasakyti ne kitam. Na juk vis tiek atsiranda tas mandagumo klausimas, nu kaip čia tiesiai svečius dabar atsisakysi. Bet kartais tiesiog reikia priimti sprendimą, kuris yra geriausias tau ir kitus žmonės turi suprasti. Ir tas nesakymas iš tiesų, kuo daugiau tai praktikuoji, vardan gero tikslo, tuo lengviau pasidaro. Taigi tai ir būtų mano pirmas patarimas iš šios savaitės. Išmokit pasakyti ne. Nusibrėžkit tikslą ir jo laikykitės. Kartais reiks pasakyti ne, kartais tai bus nemalonu, bet išmoksit, priprasit, kiti pripras ir jums nuo to bus dažnu atveju tik geriau. Na ir antroji pamoka ar rekomendacija yra svarbu mokėti apgauti savo smegenis. Tai aš naudojau tam tikrą triuką. Nepaslaptis, kad didelė dalis mūsų populiacijos esam priklausomi nuo cukraus. Na juk skaniai papietavę, pavakarieniavę dažnai norime kokio deserto. O cukraus reiktų apskritai, absoliučiai visiškai vengti. Ir aš buvau ne ką mažesnis smaližius negu tu. Bet aš radau tobulą pakaitalą. Obuolys. Juk tai natūralus cukrus. Žinoma, aš suprantu, kad obuolys nėra visiškas tobulas pakaitalas desertui. Todėl reikia dar vieno ingrediento šiam naujam mano desertui. Jūs tikriausiai galvojat, ką jis dabar čia šneka. Juk obuolys tikrai nėra tas pats, kas saldus pyrago gabalėlis po vakarienės. Žinoma, ne. Mano desertas yra obuolys su riešutų kremu. Turiu pabrėžti, kad ne bet kokiu riešutų kremu. Tikrai patariu nepirkti pigiausio žemės riešutų kremo, kadangi šie riešutai yra prasčiausios kokybės. Investuokite į savo sveikatą, į savo mitybą, pirkite anakardžių ar migdolų riešutų kremą. Ne ką mažiau svarbi taisyklė yra perskaityti ingredientų sąrašą. Jeigu paėmėte riešutų kremą, perskaityti ingredientų sąrašą ir ten yra daugiau negu vienas ingredientas, padėkite jį į šalį. Paėmus riešutų kremą turit perskaityti to riešuto pavadinimą ir taškas. Jei anakardžius matote anakardžių riešutų kremo sudėtyje ir daugiau nieko, reiškia tokį riešutų kremą galite pirkti ir pamatysit, pirštus apsilaižysit. Šis produktas ne tik bus puikus pakaitalas desertui, tačiau taip pat jūs gausit švarų desertą. O švari mityba suteikia jėgų, gerina miegą ir veda į geresnį rytojų. Paminėjau miegą, tad puikia proga pereiti prie antrosios mano praėjusios savaitės proceso dalies – miegas. Juk mano planas buvo eiti miegoti saulei nusileidus ir kilti kartu su jie. Čia ir susidūriu su sunkumais. Atrodo paprasta tiesa, bet vis tiek ją pakartosiu. Norint anksti ryte atsikelti, reikia anksti eiti miegoti. Tai yra lygtis, nuo kurios tu gali pabėgti kartą ar kelis, bet ji vis tiek tave pasivys, kaip atsitiko ir man. Čia ir norėčiau įterpti pirmą, galbūt rekomendaciją, kur turėtume mes pakeisti savo mąstymo kampą apie miegą ir apie rytojų. Mes traktuojame, kad rytojus prasideda kada? Kai mes rytoj atsikeliam. Iš tiesų, rytojus prasideda tada, kada mes atsigulame į lovą miegoti. Nu įsivaizduokit, atsigulat 5 ryto, nu tai koks šitas rytojus? Atsigulat 9 vakare, paskaitot knygą ir einat miegoti, toks ir rytojus. Na, o aš dėl darbų gausos, dėl to, kad norėjau įkelti skirtingą turinį jums, tą rytojų pastumdavau šiek tiek per valandėlę ir nenueidavau laiku miegoti. Nepaisant to, save spausdavau ir iš lovos lengviau ar sunkiau išsiropšdavau. Na, tada žinoma šaltas dušas mane išbudindavo ir pradėdavau dieną. Bet vėliau ta lygtis, miego stygius mane pasivijo. Taigi suvedu savaitės statistiką. Iš 7 dienų 4 man pavyko atsikelti su saulė, apytiksliai apie 5 valandą. Kartą netgi pakilau 4. Ir suvokdamas, jog jeigu vėl eisiu miegoti 5 tikrai neatsikelsiu, kėliausi. Tačiau 3 dienas, šeštadienį, sekmadienį ir antradienį, pavyko atsikelti tik po 6. Ar tai laikau nesėkmę? Žinoma, ne. Ši savaitė tikrai buvo puiki, per ją daug nuveikta ir nudirbta. Ar galėjau atidėti tuos darbus ir neaukoti tų labai svarbių miego valandų? Galbūt. Bet tą netidėjimo pamoką, manau, mums visiems labai svarbu išmokti. Aš pats dar jos mokausi, kad jokių dalykų geriau netidėti. O ką daryti, kad pasiektume užsibrėžtus tikslus
nieko neatidedant ir nieko neaukojant, planuoti. Taigi, planavimas taps kertinė mano sekančios savaitės proceso dalimi. Kiekvieną vakarą turėsiu atsisėsti ir suplanuoti savo sekančią dieną taip, kad spėčiau pasiekti savo visus užsibrėžtus dienos tikslus. Beliks tik to plano laikytis. Žinoma, kartais nutinka gyvenimas ir planai koreguojasi, bet turint planą, tikimybė jo laikytis ir atlikti tas suplanuotas užduotis išauga begalę kartų, negu kad plano neturint apskritai. Taigi, palinkėkite man sėkmės ir susitiksime kitą savaitę. Būk begalybė.